Salon Polityczny. Nata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Artura Skardzius, poseł na Sejm, socjaldemokrata, przewodniczący tymczasowej Komisji Energetycznej w Sejmie. Dzień dobry, dla was witam. Dzień dobry. A racji prasić Sejmu na Areju Kniawieć, nie? To prasme. A racji prasić, to już tutaj katapszał, kiedy ja z koridorie, Sejmo koridorie. Ty, matot, jeigu aš būčiau apšaukęs, tai iš ties būčiau atsiprašęs. Tai reiškia, kad Seimo narė nemeloja, kad jūs apšaukėt. Man tai gėda, kad prieš Kalėdas, kada žmonės eina iš pažinties, na, Seimo narė drįsta meluoti. Dar Seimo narė sako, kad smurtauti linkę vyrai neturėtų būti Seimo narės ir sako, kad jūs jai pasirodyt kaip žmogus linkęs į smurtą, nevaldantis savęs. Ar buvo pas jūs tokių bėdų su... Matot, aš kažkaip minėjau... Kad nevaldyt savęs. Aš, kaip minėjau, kitiems portalams, kurie man vakar skambino, kada Juknevičienė tokį melą paskleidė savo internetinėme puslapyje, feisbuke. Na, aš sakau, aš visai būčiau nenustebęs, jeigu Juknevičienė būtų, na, apkaltinusi mane mėginimu ją išprievartauti. Man tai nieko nuostabaus tai nebūtų, nes aš iš jos tikiu visą. Čia ne pirmą kartą, na, tiesiog aš tą, man nusibodo tas skleidžiamas melas, todėl, kad visai pabandoma diskredituoti mane kaip komisijos pirmininką, tyrinti konservatorių, na, sakykime, tokius pakankamai neskaidrius veiksmus energetikos srityje, kai jie įgyventino energetikos strategiją, tai, na, sakykime, sprendimai, kurie buvo priimti ir veiksmai, kurie būtų jau ten padaryti 2008-2012 metais, kai energetikos sistemą valdė ponas Sekmokas, o premjeras buvo Kubilius. Ir būtent komisijoje jau pusę metų mes susidurėme, na, su panašiais kaltinimais, būtent bandant pridengti arba trukdyti komisijos darbą arba pridengti galimai tuos nešvarius darbelius. Tuo tarpo žiniasklaida rašo, kad konfliktas tarp Juknevičienės ir jūsų kilo po to, kai Seimo narė suabijojo, ar sėkmingas jūsų žmonos sandoris negali būti Rusijos padėka už tai, kai jog tyrate konservatorių veiklą energetikos srityje. Aš sakyčiau, kad mano žmonos sandoris su lietuviška įmonė parduodant akcijas. Kurios savininkai yra mūsų Rusijos piliečiai? Ne. Yra direktorius, yra lietuvis, tai yra daugų įmonė, berods daugų sala įmonė. Galbūt savininkai yra kai kurie Armenijos tautybės žmonės, na, kurie, na, sakykime, ruošiasi investuoti taip toliau, bet sandoris tikrai, kadangi dar krizė ten nesibaigusi, išties yra labai smulkmeniškas, parduodant šitas akcijas. Ir jokios ten kalbos, na, apie žemę ir taip toliau. Žemės sklypų žmona nepardavė, kadangi ji nevaldė jokių žemės sklypų. Aš kalbu apie įmonę, kuri turėjo nekilnojamąją turtą ir valdė akcijas. Žemė nepriklausė tai įmonė, tai labai aš... Žodžiu, pardavė tą įmonę, kuri turėjo žemę. Aš tiesiog, įmonė neturėjo žemės, žmona neturėjo žemės. Apie jokią žemės pardavimą, tai aš dėl to ketinu renku medžiagą apie tą melą ir ketinu kreiptis į teismą dėl šito šmeišto ir tos sukurtos juodojo PR akcijos. Tai matot, tai tame kontekste, ir aš Juknevičienei tą dalyką pasakiau, na, jinai grėbėsi kito melo, na, neva, mano žvilgsnis pasirodė jai, na, kupinas kažkokios, tai turbūt kaip jinai ten įvardino, tai čia jos asmeninis reikalas. Juknevičienė, tai jums pasakė, koridoriuje čia viskas vyko, kalbėta komisijos darbė. Tiesiog aš jau koridoriuje susitikau Juknevičienę, aš pasakiau jai, kad ketinu kreiptis į teismą dėl jos netiesos, dėl šito šmeišto mano šeimos atžvilgiu, ne mano, o mano šeimos atžvilgiu. Taip negalima elgtis. Dar būti prieš Kalėdas tokio dalyko. Na ir štai, aš po to žurnalistai skambina, sako, ponė Juknevičienė savo feisbuke parašė, kad aš ketinau, kad aš linkęs į smurtą ir ketinu smurtauti, palaukite. Bet turbūt čia yra išgastis tas, kad reikės aiškintis ir atsakyti teisme, jei ir ponui Anušauskui už tą skleistą melą. Tai dabar buvo griebtas į kito melą. Seimo narė kol kas nesikreipė nei etikos komisija, niekur dėl to. Tai palaukite. Ką reiškia, jūsų Seimo koridoriuose yra kameros. Tai aš paprašysiu šitų išrašų, nes aš manau, už tokį viešai skleidžiamą melą
prieš mane, kaip prieš komisijos pirmininką, aš manau, tai yra trukdymas komisijai dirbti. Vienas ten dalykas. Antras dalykas, bandoma pačiom šlikščiausiom priemonėm gintis. Tai aš turiu konservatorius omenyje. Ja, pona Kubilių ir Sekmoka. O grįžtant į tą jūsų žmonos biznį, tai kokia yra šio sandorio suma, ar žinot? Palaukite, aišku, aš žinau. Yra sandoris deklaruotas, įsivykęs dar net komisijai, nebuvo dar noro ir turbūt nebuvo žinių. Sandoris buvo realiai sudarytas dar prieš Seimo rinkimus, tiesiog apmokėta už tą sandorį buvo sausio mėnesį, tai yra šių metų, o komisija ten sudaryta vasaros pabaigoje. Tai kalbėti apie šitą... Apie kokią sumą mes čia kalbam? Ir su lietuviškai įmonė, ne, suma bus deklaruota, kaip ir privalu, iki šių metų gegužės mėnesio, aš nenoriu aiškintis... Kitų metų gegužės mėnesio. Taip, iki 14 metų gegužės mėnesio, tai yra už 12 ten metus, todėl, kad sandoris buvo sausio mėnesį. Bet palaukite, tai yra privataus žmogaus, mano sutuoktinės reikalas elgėsi pagal įstatymus, sausio mėnesį privačių interesų deklaracijų buvo parašta, kad sandoris ne kažkokiais grinais pinigais, o pavedimu, jie mato mokesčių inspekcija visus metus, jie mato visos tarnybos, kad reikia dabar išpūsti burbulą, kad štai parduotos akcijos. Šiandieną žmonės džiaugiasi, kad kas nors dar perka kažkokį nekilnojamą turtą. Tai sakot, kreipsitės į teismą? Be abejo, tikrai kreipsiuosi į teismą dėl šito šmeišto ir dėl visų, na, sakykime, tame šmeište arba juodinimo tame procese dalyvavusių asmenų tame tarp ir žiniasklaidos kai kurios, nes procesas yra labai paprastas. Delfis sukuria kažkokią istoriją, štai yra šaltinis ir tada visi puola komentuoti. Bet aš manau, kad ir politikai tokie kaip Juknevičinė ir ponas Anušauskas neturėtų kažkokiu užsiimti šmeišto kompaniją. Anušauskas irgi apkaltina jūs, kad ne, jūs apiekėt? Ne, Anušauskas tiesiog... Prašau. Anušauskas, kodėl dabar pradedam kalbėti apie Anušauską? Kaip todėl aš kalbu apie šitą juodojo, kaip sakykime, šmeišto kompaniją, kada Delfis paskelbė kažkokį teisybės netitinkantį, na, sakykime, faktą. Neva faktą, aš kalbu, teisybės, netitinkantį, na, sakykime, kažkokį ten dalyką išpučia iš to, kad neva kažkas galėjo būti. Na, tada puola Anušauskas, Juknevičinė, daryti visokius išvedžiojimus, šmeišti mano šeimos narius, tai yra mano sutuoktinė. Aš tikrai to neleisiu ir ginsiu visomis priklausomomis priemonės, todėl kad tai absoliutus šmeištas, buvo elgiamasi pagal įstatymą, teisėtai ir aš manau, kad kiekvienas žmogus šiandieną pažiūrėkite, Druskininkuose, Baltarusiai, Rusai įsipirkė butus. Kodėl mano žmona negali savo turto parduoti lietuviškai įmoniai akcijų, ne žemės. Aš dar kartą, žemė nepriklausė. Statinius, ir kurie priklausė šitos įmonės akcijai. Tai yra pati didžiausia kvailystė. Tai yra trukdymas dirbti komisijai. Seimo sudarytai tyrimo komisijai. Čia gerai, yra tai dabar... prokuratūros reikalas. Palaukite, kažkada mes visai neseniai mes svarstėme klausimą. Generalinis prokuroras atėjo į Seimą, kreipėsi, kad Ačas neva kažką pavadinęs Raseiniuose ligoniu. Aš buvau apkaltintas vos ne mafijos atstovų, dar kažkuotai. Įsivaizduokite, girdėjau tą iš Anušausko. Ir tokie žmonės vadovavo nacionaliniam saugumui, nacionalinio saugumo komitetui. Mačiau su ginklu rankose juos fotografijose, dar kažkur. Aš tikrai abejoju, ar tokie žmonės galima patem patikėti, jiems ginklą paimti rankas, ar dar kažką. Gerai, o ką pavyko išaiškinti jūsų komisijai laikinai? Laikinoji komisija tikrai šiandieną galėtų džiaugtis tuo, kad nors ir spaudžiama generalinė prokuratūra netlikti šito tyrimo, mes tą girdėjome iš generalinės prokuratūros ten prokuroro pono Vagnerio Kestučio. Bet vis dėlto vakar pavyko priimti ir papildyti Seimo ten nutarimą, kad ginant viešą interesą ir energetikoje ginant valstybės interesą būtų prioritetas. Štai šitą buvo bandoma konservatorių visaip, kad nedaug dieve atsirastų prioritetas energetikos gynimas valstybės interesų šioje srityje. Nes opozicija prikaštauja, kad jūsų tikslas yra juodinti visus strateginius energetikos projektus. Bet, matot, būtent gynyba jų yra, na, sakau, kaip ką tik girdėtais pačiais šlikščiausiais būdais, na, ieškant visokių šalutinių priekabų, tai, kad komisijai trukdyti, tą mes matome komisijos ten darbe, o kad tie projektai, kurie buvo daromi, tai
pasinaudojant tarpininkais, išleista 250 milijonų konsultantams vien tik tais, kurių efektyvumas, pavyzdžiui, Visagino atominė elektrinė, nauja elektrinė, efektyvumas panaudotų tų lėšų yra nulinis. Išvaistyta tarpininkams, kurie samdė tarpininkus iš Lietuvos ir galimai, šiandien ir prokuratūra ten tyrė, tiesiog į privačias kišenes išplauti pinigai. Bet tie pinigai nėra kažkienotai, jie perkėmė į elektros, į dujų tarifą. Jie energetinius tarifus, jeigu tai dujų ten projektai, tai dujų ten tarifa. Pavyzdžiui, dabar, kad ir ekonominio naudingumo aspektu matyti šiandieną, projektai nebuvo paremti, jie buvo politiniai. Dauguma projektų energetikos ir tie buvo politiniai. Antra vertus, jie buvo įgyvendinanti net be teisės aktų. Privačios bendrovės rengė projektus, darė energetikos pertvarką, nesant jokių tikslų, ne pagal patvirtintą programą, vyriausybė jos netvirtino, ją žinojo tik tai ponas Sekmokas ir privačios bendrovės. Bendrovės buvo skaidomos, jungiamos, dalinamos turtas ir ar padaryta valstybė šiandieną žala? Institucijos, kurios privalėjo kontroliuoti tylį. Aš žinau, kad dirba jūsų komisija, nes šiaip tai vadinama yra dar Sekmoko komisija, o jie dirba ir Kubilius ir Juknevičinė. Tai jie trukdo ar padeda jums dirbti? Matot, ponė Juknevičinė, Kubilius ir dar vienas aršus buvusios vyriausybės gynėjas yra Kęstutis Masiulis. Jie patys save pasiskyrė į konservatorių kvotą visai, kaip įvardino šiandien etikos ir procedūrų komisija, kuriai vadovauja taip pat konservatorius Stundys, būtent įvarno, kad Kubilius negali joje dirbti, bet Kubilius nesitraukia, įsikabinės, laikosi nagais, todėl, kad mes Kubilius svarstam, bet todėl absoliutus yra trukdymas komisijos darbui, absoliutus, kad kadangi ten komisija bandoma, komisijos darbo metu bandoma tiek viską sujaukti, na, sakykime, politiniais pareiškimais, nenoras ne kad tik įsiaiškinti, bet kadangi Kubilius, Juknevičienė, aš manau, kad Kubilius geriausia viską žino, kadangi su jo palaiminimu viskas ir vyko. Dabar, kad nereikėtų atsakyti už visą, arba kad, na, sakykime, sumažinti tą atsakomybę, tai mes be politinių pareiškimų ir trukdymo komisijos darbo iš jo negirdime daugiau nieko. O tikslas buvo jūsų komisijos padėti dabartiniam energetikos ministrui, ar koks buvo tikslas sukurti tą komisiją? Aš iniciatorius nebuvau tos komisijos kūrimo. Aš buvau paskirtas, na, sakykime, išrinktas pirmininku tos komisijos. Todėl, kad dirbo ekonomikos komitete, kuriai beje yra kūruojama ir energetikos ministerija, esu komiteto pirmininko pavaduotojas. Taip, todėl buvau paskirtas, na, sakykime, išrinktas šios komisijos pirmininku. Tikslas buvo peržvelgti ir įsiaiškinti, ar nebuvo padaryta žala ten valstybė įgyvendinant 2007 metų energetikos programų, tai būtent ar nebuvo padaryta žala 2008-2012 metų kadencijų. Jeigu jūs išaiškinsit, kad buvo padaryta žala, tada kas toliau? Ką toliau gali jūsų komisija su išvadom? Komisija gali priimti visus ten sprendimus, kadangi yra aukščiausias tyrimų organas valstybėje, parlamentinė specialioji tyrimo komisija. Ar pakaks valios specialiosioms tarnyboms, valstybės kontroliai ir visoms kitoms tyrimo institucijoms ir teisėsaugos institucijoms priimti tinkamus sprendimus, pagal ginant viešą interesą įsireikalauti lėšas iš kaltųjų asmenų, kurie priiminėjo sprendimus, parašai yra, arba dėl jų neveikimo buvo padaryto žala ten valstybei. Aš tikrai negaliu šiandieną pasakyti, nes matyti iš prokuratūros darbo, kad yra nenoras tą dalyką daryti. Kadangi jau susipažinot su situacija, ar manot, kad suskystintų dujų terminalas bus pastatytas laiku? Aš manau, kad suskystintų dujų terminalas bus pastatytas laiku, bet tai yra, kad bus ekonomiškai jis naudingas. Šiandieną man yra labai didelių abejonių, kol kas aš galėčiau pagal turimą informaciją tik tai steigti, kad tai buvo politinis sprendimas. Galbūt bus, na, sakykime, derybinis kozeris, derantis tai su Gazpromo, ar tai bus iš to nauda, iš tų derybų, aš nežinau, bet kad žinau, kai ten kainuos mums po pusę milijono į dieną,
visiems dujų vartotojams, tą tikrai žinau, tai nes kadangi sandoris jau padarytas. Tai suskistintų dujų terminalų jūsų manimų nereiktų. Aš manau, kad derybinis kozeris reikalingas, bet jis galėjo būti, na, 2-3 kartus pigesnis. Ar bus Lietuvoje nauja atominėlio jėgainė iš tų informacijų, ką jau žinot? Ar... Iš informacijos, taip. Aš manau, kad šiandieną niekas nesiryšta padėti skaičių, nes vėlgi, tai kaip politinis sprendimas jis galėtų būti, kaip ekonomiškai ten naudingas labai abejoju. Ar jūs esat šalininkas atominės naujos jėgainės? Aš esu šalininkas konkurencingos mūsų šalies ekonomikos. Jeigu mes galėtume turėti iš to ekonominę naudą, iš atominės elektrinės, tokia maža ten valstybė, aš tikrai esu už ją, užtame pakankamai švaro energetikos ten šaltinį, bet jeigu nebus jokios ekonominės ten naudos mums, nes dabar galiu pasakyti apie uždaromą Ignalinos atominę elektrinę, uždarimas kainuos daugiau negu 3,2 galbūt milijardo eurų, tai yra daugiau negu 10 milijardų litų. Tai reikia pagalvoti ir apie tai, kiek žinau, šitie kaštai nebuvo įskaičiuoti. Palaukit, Europos Sąjungos mes ką tik ten svarstame, kad jau reikia iš mūsų biudžeto pinigų. Ir vyriausybė, ir komitetas, ir šiandieną Seime priminėsime tuos sprendimus, kad Ignalinos uždarimo fondui reikia surasti lietuviškų pinigų daugiau. Ar tiesa, kad tik tapdamas Seimo nariu, jūs vadovavote Lietuvos atsinaujinčių energetikos išteklių asociacijai? Taip, tai yra viešas juridinis ten asmo, tai yra asociacija ir aš jai vadovavau, buvo paskirtas Seimo pirmininkės Degutienės Seimo valdybos sutarimu, kaip atstovaujantis asmuo, sakykime, asociacijos atstovas ar konfederacijos, mes kadangi buvom ir konfederacijos verslo nariai, žodžiu, ta tai aš tiesiog saulės, aš tiesiog dalyvavau rengiant atsinaujinčių įstatymą, kurį, sakykime, tuometinis komiteto pirmininkas Jonas Šimėnas ir sakykime, energetikos ten ministras pakeitė taip, kad sukūrė labai didelių ten problemų energetikos sektoriuje, kadangi leidimai buvo dalinami be konkursų, buvo dalinami galimai artimiems žmonėms ir dėl to išaugo vadinamoji, kurie sudaro viešo intereso VEPO šitą fondą. Labai išputė ir dėl to ta dedamoji buvo pasiekusi beveik 10 centų elektros kainoje 2012 metais. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums labai. Gerų švenčių Jums. Jums taip Šiandien pat. Turit kūčių rytą. Taip, mes turime frakcijoje kūčių rytą, tai aš noriu visiems Šiaip, tai ten palinkėti. Šiaip tai būna kūčių vakaras pas rytas. Visiems norėčiau ten palinkėti, kad naujieji metai ir gražių ramių kalėdų naujieji metai atneštų tikrai daug, daug laimės, geros nuotaikos, santarvės tiek šeimoje, tiek darbe. Taip, Seimo koridoriuje mažiau ginčių linkime. Na, nereikia, sakykime, kurti istorijų, Seimo, kur ten kulidorius, aš tik primenu Juknevičienį, kad yra kameros ir jos fiksuoja viską. Ir jos viską mato. Jo, ir viską mato. Ačiū labai Jums, našim gošim, Artūras Skardžius, posilnas Seimo socialdemokratą, apšalinčiant za tymčasovai komisiją energetičnai v Seimie.